LED panelės montavimas pakabinant ant roselių. Priklausomai nuo pasirinkto panelės dydžio, montavimui mums prireiks 4 ir daugiau tvirtinimo elementų, dekoratyvinio dangtelio bei 4 medsraigčių su kaiščiais, montavimo įrankiai, plaktukas, atsuktuvas, grąžtas, skriestuvas, gipso kartono pjūklas. Tvirtinant panelę, vieną iš trosų galima pakeisti skaidriu elektros laidu. Naudojant šį būdą, nesimatys elektros laidų. Prieš pradedant darbus įsitikiname, kad elektra yra išjungta. Pradedant montavimą, surenkame trosų komplektuojančias dalis į vieną visumą. Atsižvelgiant į trosų kiekį, atsukame tvirtinimui numatytose vietose esančius varžtus ir prisukame tvirtinimo elementus. Išgręžę skyles lubose, įkalame kaiščius. Gipso kartono luboms prireiks specialių kaiščių. Prisukame trosų laikiklius. Atsižvelgiant į plastikinio dangtelio išmatavimus, suformuojame nišą elektros laidui. Prisukame trosus. Maitinimo laidą perveriame per plastikinį dangtelį, juo uždengiame nišą. Įstatome troso fiksatorių į jam skirtą vietą. Reguliuojant fiksatorių, nustatome norimą šviestuvo aukštį. Maitinimo šaltinį sujungiame su panele. Visus reikiamus tvirtinimo elementus galite įsigyti Elmo salonuose. Jei turite klausimų, prašome kreiptis į Elmo konsultantus.